Drugeliai džiugina mus kiekvieną vasarą, bet ar susimastome, kur jie žiemoja? Tačiau pirmiausia, pakalbėkime apie pačius drugelius. Drugelis yra vabzdys. Drugeliai turi du stambius sparnus, kurie sudaryti iš smulkių plaukelių, kurie yra įvairių spalvų. Drugeliai skiriasi forma, spalva, raštu ir gyvena skirtingą laiko tarpsnį. Bet kaip jis atsiranda? Pirmiausia, drugelis pradeda gyvenimą kaip kiaušinis. Larva arba vikšras išsirita iš kiaušinio ir beaugdamas keičia savo odą į didesnę. Tada vikšras suformuoja leliukę arba kokoną. Iš šios leliukės išsirita suaugęs drugys. Patinėlis paruosis su drugeliu patele, ji padės kiaušinėlius ir vėl prasidės naujas gyvenimo ciklas. Pasaulyje yra apie 165 tūkstančiai drugelių rūšių, o Lietuvoje net apie 2 tūkstančius. Iš jų didžioji dalis – naktinių. Šiame video girdime milijonų migruojančių monarcho drugelių sparnų plasnojimo garsus. O dabar papasakosime apie kelias drugelių rūšis. Atlasas yra didžiausias pasaulio drugys. Šis drugys gali savo dideliais sparnais uždengti žmogui veidą. Jis yra naktinis drugys. Retas drugys – ilgaliežuvis sfinksas. Juos retkarčiais galima pamatyti ir atskrendančius į Lietuvą. Iš pirmo žvilgsnio jie atrodo kaip mažiukai paukščiukai, o savo anglišką įvardą gavo nuo keisto lyg paukščio čiulbėjimo primenančio leidžiamo garso. Saugomas ir retas Lietuvoje drugelis yra machaonas, kurį matote šiose nuotraukose. Kasmet mokslininkai atranda ir dar nematytų drugelių rūšių. Jos nėra visiškai naujos, tiesiog iki šiol neužfiksuotos mūsų šalyje. Lietuvoje nėra drugelių gigantų, kaip kitose šalyse, bet ir čia turime taip pat labai gražių. Tarp dažniausiai sutinkamų – dilgėrinukai, citrinukai ir spungės. Taigi šiandieną norėtume jums papasakoti, kur žiemoja drugiai. Ar žinote, kur jie žiemoja, kai ateina šaltos rudens dienos ir žiema? Lietuvoje žiemoja apie 30 rūšių drugelių. Tai suaugę drugeliai, kurie jau gali skraidyti. Užmiega jie labai anksti, tačiau kai kurie jų gali pasirodyti net ir žiemą. Atšilus orams ar polaidžio metu tarp apsnigtų medžių galime pastebėti juos skraidančius. Kai kurie drugeliai išskrenda žiemoti kitur. Tai yra migruoja, nes nuskristi drugelių kelis šimtus kilometrų yra vieni niekai. Migruojantis Lietuvos drugelis admirolas. Šie drugiai atskrenda į Lietuvą birželio pradžioje iš Šiaurės Afrikos ir gyvena pas mus iki rugpjūčio arba rugsėjo mėnesio. Žiemojantis suaugėliai įsikuria olose, rūsiuose, po medžių žieve ar kitur, kur būna žiemojimui tinkama oro temperatūra. Jie tarsi užmiega, sustingsta ir tokie išbūna visą laikotarpį, beveik iki birželio mėnesio. Dažnai drugeliai įskrenda į mūsų namus, koridorius, laiptinės, rūsius. Juos sustingusius randame ant palangės. Tokius drugelius galima išleisti į lauką, bet jei už lango žiema ir labai šalta, geriau jie tegu būna viduje, nes kitaip pražus. Naktiniai drugiai susisuka kokoną, jame virsta leliukė ir žiemoja. Citrinukai žiemoja po lapais, sustabdo organizmą, o pavasarį išlenda iš palapų ir tęsia savo gyvenimą. Dieninių drugelių vikšrai, kaip pilnai užauga, susiranda saugią vietą žiemojimui, jeigu nusprendžia ant pastato, tai slepiasi po stogais, palangėm. Įdomus faktas tai, kad uždarius visas gyvybinės funkcijas ir judesio laikyseną, drugelis neturi maisto. Jei aplinkos temperatūra pakyla virš 8 laipsnių Celsijaus, drugelis atsibunda, nuo žiemos bado, tačiau kaip taisyklė, jis negrįžta į normalumą, kol nektaras jo laukia. Mes nusprendėme taip pat ieškoti žiemojančių drugelių ir radome laiptinėse rūsiuose. Ir matėme, kaip jie žiemoja ir laukia pavasario.